sušildė žemelę, laukos pražydo gėlės, o veiduos šypsenėlis. Pavasario vėjas to glosto galvelę, dangui vyturėlis su saulė kėlis. Kiek sieki, užsimanė kirkėlę aplinkui. Rankinės kreklė, kreklė. Neša jums ir brolius, ir sesės tie gandrai. Vaikučius neša. O kaip tas gandras vaikšto? Na? Nu, bando. Einam. Šventė, tai šeimo šventė. O sakykit, jūs mamas ar mylit? Taip! O tėtė? Taip! O kaip mylit parodyti? O parodyti? Myliu. Kaip parodyti? O gal padainuosim dainelį jiems? Taip! Myliu aš mamą.
močiutė ir senelė dabar pamatysi. Pagalvok, kaip mes mylim. Oi, kaip mylim, babytė, močiutė. Aš močiutė, myliu aš mamytė, tėčiui, močiutė, senelį, oro bučinį. Dar kartą. Pavasario vėjas uždyka dalina šypsenėlės. Ei, ei, pavasario vėjas uždyka dalina šypsenėlės. Pražydo žibutės, sugrįžo kregždutės. Ir žalios varlės vėl šypsosi. Nereikia kepurės, ir kur mano dviratis, pavysiu aš vėją ir pralenkiu.